visi, kurie šiandieną nepatingėjo ir šią akimirką yra kartu su mumis. Sveikinamės iš nepakartojamo miesto. Jos nebepakils aukščiau jos. Ir čia ties tuo galima apie šias komandas temai. Kol kas ne vieno taško neturi. Daugiau neveda. Visai nesinai teko komentuoti. Ir va šiandien. Armauskui. Ir kokį perdavimą atlieka. Aukštas, bet... Supusikė, koks smagus ir... Jop. Patys viską matėte ir aš nieko nesakyti po to apie cukrų pagalbą ir antrą įmetą. Aidas Kvaliauskas perima puikų kamulių čia štai. Regionų krepšinio lygoje. Visai neblogai dabar atrodo. Bučas, nugra, prieš porą varžovų. Puikus perdavimas po krepšių įkėmą. Iš 7-4 pataikė Kauno rajono komanda. Iš 3 taškų šiandieną Šarūnas Valanta vos neperima kamulio Urkis. Ir Urkio metimas į šis kamulius ir dėmesio atlikė 7 rezultatyvus perdavimus. Taigi ne vien kažkais mes perlos kalbame. Labai gražų perdavimą dabar duoda Venskus. Ir jis netaiklus. Ir dar viena ataka, kurią gali kažkais užbaigti Matašė. Surėmė pečius. Ir kol kas tie pečiai platesni daryti kitaip. Ir perima kamuolį. Šeimininkai gino Mulevičiaus, dar vienas krepšio. Urkis. Nugara, labai gražiai sužaidžia Amandas. Jeigu viskas vyktų taip, kaip parašyta. 3 taškai, Augustinas Venskis. Niekas nebemes. Niekas nebepuls, niekas nebesigins, kad šie žodžiai mano nukeliautų ne tik visiems, kurie žiūri šias rungtynes, bet kad niekas nebepultų, aš noriu perduoti ir tam žmogui, kuris dabar sėdi bunkeryje ir galvoja nežinia ką.